žaidėjams, bet ir Lietuvos krepšinio lygos ir galiams. Ir mes esame Aukštaitijos sostinėje Panevėžyje, kur visai netrukus įvyks antrosios mažojo finalo rungtynės tarp Panevėžio Lietkabelio ir Klaipėdos Neptūno. Mažojo finalo serijos taškus, čia pražangos prieš tai nėra. Geras momentas. Ir 2 plus 1. Nestabdė greitos atakos. Irgi bus įdomus momentas. Nebijoju, kad Lietkabelis daugiau dėmesio skyrė ir gynybai prieš Matą Jūciką. Filsas prieš Žanį Peinerį. Na, vėl, pastropiškai nesėkmingame mače. Simas Jėsaitis iš tolės. Simas Jėsaitis. Vėl pikendrolas renkasi Kačiną, o jį blokuoja Kšištofas. Panakos laikas pasibaigęs nebuvo. Žiūrėkime, ir net be užtvaras žaidžia Latvis. Čekovskia. Dabar žiūrėsime, kaip Paulime seksis Neptūnui. Galikas pagazino Jėsaitį ir gauna bloką nuo Darvišo. Kaip gerai Simas atėjo, kaip laiku atėjo į pagalbą. O tai yra namų darbai, taip. Taip, negalėjo sužaisti iki grafose, ką šis krepšininkas padaro aikštėje. Visapusiškai labai naudingas Neptūno komandoje. Čia Paulikas Simas Jėsaitis. 10 sekundžių iki išpolio pabaigos. Tarolis bando pramušti ir pramuša į kodonatą. Tarolis kaip to padaryti ir baigėsi beveik atakos laikas. Želionis iš toli netakuoja. Palei galinę liniją, kaip gudri dabar įveikė visą. Aukštų trajektoriją metimas netikslus. Žanis Peineris greitavime polime labai pavojinga. Šulskis. Na, sudėtingoje situacijoje. Atveju kalbant, negerai rungtyniauja lyderiai. O čia Darvišo blokas. Ir toliau rūšės stogais visus. Serija intensyvės, jėgų nuo to tikrai nepadaugės. Želionis 2 prieš 2 su Seibučiu. Viskas padaryta gerai. O čia brolis nepasidalina kamuoliu su Skuču. Jis su kamuoliu bandys vienas užbaigti šią ataką. Apsigalvojo, bandė atiduoti kamuolį vėliau. Ir Lietkabelis bando išsijudinti iš mirties taško puolime. Johnsonas arčiau krepšio atsilygina Leonavičiui. Gintaras Leonavičius dabar varba yra milžiniška ir kada rungtynės būna nerezultatyvės. Koks Edgaro Želionio perdavimas. Jeigu pavyks iškovot pergalę čia, tai bus iš karto FIBA čempionų lygos grupė etapas. Jeigu ne, viskas prasidės nuo atrankos Edgaro iš viršaus dėjim. Negalintis išlyginti rezultato be pražangų. Vėl Tarolis su kamuoliu ar įsimės. Tai čia dabar pramušė tas toks antras kvėpavimas, apie nuorį kalbos nėra. Darjušė su Mavras, su Kačinas irgi su dviženkliu taškų skaičiumi. Peineris iš toli, pabando. Kai spėjo iš jo kėlinio rezultatas, gali būti rezultatyvesnis. Denikaisis, 3 taškai. Denikaičio antras. Išsikeitimas dengiamaisiais. Darjušas turėjo prižiūrėti varžovą. Čia Jėsaitis. Mavra nematė likusio laiko. Jo, desperatiškas metimas. Liečia lanka kamuolys. Tarolis. Kelio Tomas gaja su kamuoliu. Seibutis vėlgi labai stipri kandidatūra užbaigti rungtynės taiklių metimu. Arčiau krepšio Seibutis. 2 taškai. 70-asias lieka iki ketvirto kėlinio pabaigos. Rivaldas Seibutis. Klaipėdos Neptūnui išplėšė pergalę. Lygų 1-1 serijoje iki trijų laimėjimų.